Sveiki ir softeriai ir paprasti mirtingieji. Šiandieną randame Shadow Company žaidime tapeliuose. Tikart neturėjom daug priešininkų, buvo viso labo 32 žaidėjai. Pirmas eventas, kur mažiau žaidėjų, galvojau bus nuobodu, bet iš tiesų veiksmo tikrai labai netrūko. Važiuojam į briefingą. Kas neskaitė žaidimų arba skaitėt ir kas neaišku? Man tai bus paprasčiau. Skaitėt visi? Įkaitas. Kas jo daryti? Kur ten įkaitas? Buvo parašyta. Buvo įkaitas. Turbūt ne šitą, ne ištryniau tekstą. Greičiau yra. Sakiau patikrink, ar nėra klaidų ir tau sakiau pasitikti. Tai įkaitas šiandien prie kom. Šiandien turėjo būti viena užduotys, bet žmonių nesusirinko, tai Ladą kitam kartui paliksim, gerai? Tai šiandieną reikės rinkti po aikštelę kontrabandinės cigarečių dėžės. Nunešti į saugyklą. Nuneždami į saugyklą jūs gaunate už vienas dėžės atnešimą vieną tašką. Vieną dėžę atnešti į saugyklą, vienas taškas. Tada prasidės, jeigu žaidimas 11, tai 11:50 centre automobilis. Nuo 11:50 iki 12, 10 minučių tarpe jūs turite atnešti jas ir už tai, kieno dėžės bus 12 valandą, jie gauna ne po vieną tašką, o po 2. Dėžę galima atimti iš žmogaus, jeigu jis neša pašovė, tu palieki. Toliau, dėžės sveria tikrai yra vienos nuo 7, kitos iki 12-13 kilų. Jeigu priešas atėjo įdėjo dėžių ir tu atėjai ten minutėj prieš ir perėjai už visus nužudėti taškais jums. Jeigu ką jūs patys susitarkit, kas kam vadovauja, aš manau jūsų pusė Žeka atsakingas, o čia manau Zykis. Arba tu nori? Nu tai Zykis tada. Aš nelabai noriu, bet gerai. Nu gerai. Vis tiek susitarsit, kur gerai. Gerai. Nu ką, pirmą kartą vadovau? Poro baravyko. Ten neįsinis ant grybo. Iš esmės, pažiūrė mišką, žalės nesirodo, viskas. Nes tam, kur ten nėra tų medžių, ten buvo rasiai. Kažkokias sumatas nušauna, nes paskutiniam videos aš ten žiūrėjau, M-kę aš tik pačiaudu atrodo. Kas šitas? Čia kaip automatas irgi yra. Nu, M-kę tik tais... 30 metrų siekia, turbūt tikrai daugiau. Nu jaučiu, jo. Ar visi užsiregistravo? Tai aišku, jis traukia. Kas šitas navarčius? Tada ateikite briefingą. Ne, čia apa. Apa. Apa perdaryti. Pas mane augas apšiai ten single fire nėra prijungimo, tai realiai būna pastatė čiuvo brit. No full auto. Iki vieno šūvio, iki biški vienas, iki galo full auto. Tai staigi paniko, brit. Ups. Čiuvas, o, ką tu full auto, nu blėt, kur, atsiprašau, nu. Aš tai manau, iš tiesų, pirmą mes užsiemam centrą, kur yra mašina ir pasimam kontrolę. Bet ne pušinam, bet tiesiog, kad turėtume prieigą prie pačių centrų. Tai pirmą, kai užkontroliuosim, bus mums lengviau ir atsinešti, ne? Nesaugu ateitų, kai susirinksim viską, paskui bandysim pušinti, gali būti, kad jau jie bus visą perimetrą užėmę ir mes nieko nepadarysim. Tai aš dėl to manau, kad reikia kokį, nežinau, 4 arba 6 žmonės pusę pajėgų tiesiog siūsti į centrą, kad užimt centrą ir laikyt. Nu ir paskui pranešti, ar ten reikia pagalbos ar ne, o visi kiti tiesiog ieškot ir tuos dėžės nešti į tą saugų mūsų spotą ir po to iš to saugos spoto nešim prieš laiką, tenais lieka 10 minučių, tada tik ir atnešinėjom, kažkas tokį. Jo, iškart nereikia nešti, sakau, tik 10 minučių prieš, sakė 11, kiek ten, 10, 50, 11. Na tikrai buvo sunki užduotis vadovauti žmonėm, niekad nėra tekę, tai tikrai buvo kliurkų, bet paleido mus į veiksmą, iš karto bėgom užsim pozicijas, visi savo planus turėjo. Nurodymus ir aš toli nenuėjau, numeriau iš karto, bet iš naujo vėl važiavom į tą pačią poziciją, vėl į tą pačią vietą, kariaut, vadovavom operaciją. Kiek liko laiko iki nunešimo į centrą? 50 minučių. O, jas. Tai, kad dėžės nukabentume į centrą, dar turėjom 50 minučių, tai tikrai nereikėjo niekur skubėti. Ieškojom toliau dėžių konteinerių ir pačių priešų. Pastebėti kokie 3 priešai iš dešinės pusės nuo žemėlapio krašto ateidinėjantis link centro. Na ką, užspotinau pirmus priešus, pareportinau iškart operaciją, kad žinotų komandos nariai. Ir čia matom, gražiai užgaudau pirmąją savo auką. Bet kol jį taikiaus, nepasivėjau, kaip iš šono prie priešas man iš dešinės ir sušaudė mane vėl. Vėl buvau pašalintas atgal į bazę ir teko keliauti vėl iš naujo į savo poziciją. Priešai mane buvo pastebėję, šiaip ne taip prasnykinau pro dešinę pusę ir čia jau beveik iš šonų, beveik jau net iš galo, radau savo dar vieną auką. Oi, net nuaidėjo per visą poligoną. Smagus šūvis, gerai, kad į liemenę netaip skaudėjo, čia dar vienas priešas. Šaudimas su juo, jis jau kelias priešininką.
Ir šiaip netai pavyksta nušaut, gerai, kad didelis atstumas, tai gelbėjo mane ir šakos, ir didelis atstumas. Čia buvo vėl pastebėtas, o čia žaidėjas pasakoja, kaip minučių tu, blėt, va ten. nematė manęs, kaip aš prasnykinau jam iš Kaip nugaros. kažkas, nes aš tavęs irgi girdėjau aš tave, kad tu šaudai, bet aš nė velnio nemačiau. Aš žinau, kad kažkur čia turi būti visai viešau, nieko nesimato. Už 5 minučių pradedam neš dėžės. Ginklas sugėda. Kažkas užtrikė jau. Priešų pajėgos jie čia kairiau labiau visi apsibazavę, o dešiniai mums labai švaru, tai mes einam, pasimam dėžės ir nešam link centro. Ir jau tada full centrą komitinam ir laikom. Racija paklausiu, ar centre yra žaidėjų. Panašu, kad nėra centre nieko, tai reiks iš naujo atiminėti. Gerai, tai 3, gal einam, 3 čia. Coverį visi. Na ir čia toli nenuėjo, gavom daug šratų ir buvau bebėgdamas nušautas. Deja, Dėt. Tai čia labai gera mintis, tą ir darom, pušinamės į priekį. na čia ne, aš šį kartą sukritau, bet prikėliau žaidėją ir važiavom toliau pušintis, mes jau buvom atbėję visiškai priešam iš nugaros. Gerai. Tai bandėm ir juos šiek tiek paspaust. Na, o čia prisipušinau ir pamačiau tolumoje žaidėją, kuris apie mane nenutokė, tai ramiai bandžiau nusitaikyti tiesiai jį. Bet dėja, granatos ir mano šūvis pro šalį pasislėpė žaidėjas, dėja nepavyko jo nuimti. Teko keisti savo poziciją, nes tikrai buvau ganėtinai open. Pabandžiau dar dešiniau prieit, kad jį galėčiau užspaust kažkaip. Ir bandau nusitaikyti, bandau kažkaip pagaut, bet medžiai užstoja, laukiu progos savo. Niekaip nepavyksta, galvoju gal vėl paeit, bet sakau, kantriai reikia palaukti. Centrą jau pušinam, spaudžiam. Reikia kiekvieną žaidėjas pašalinti stengtis, kad paimtumėm centrą ir čia taiklus šūvis. Labai nelaikų operacija, čia mane bando priskviest. Aš susėmė šaudimais, bent bandau klausyti. Na, reikia organizatoriui atsakyti, jie. Tenka palik šaudimus į šoną. Girdžiu. Ko girdi, tai jau išvažiavo krovinys. Dabar vėl reikia test paieškas kontrabandinių cigarečių. Supratau, bet pirmą reikia pašalinti priešą, tada galėsim reportuoti. Ir čia taiklus šūvis, tai dabar galiu ramiai operaciją pasakyti savo žaidėjim. Krovinys jau išvažiavo, reikia test kontrabandinių cigarečių vėl paieškas. Krovinys išvažiavo, ne 10 po 12. Jau krovinys išvažiavo, pranešta, kad krovinys išvažiavo, liko vėl paiešką daryti. Na, iš ties, pirmą kartą buvau vadu ir tikrai nenorėčiau dar kartą, nes neina susitelkti į žaidimą, plus dar daug čia visko darom ir filmuojam ir visa kita. Tai tikrai labai sudėtinga buvo viską multitaskint, bet kažkas gavosi, ar ne? Čia pastebėjau priešininką kažkur tais ir pamečiau jį iš akiračio. Net nepastebėjau, kaip jisai arčiau prie manęs prisipušino ir teko trauktis pistoletą ir galvojau, su pistoletu tikrai pavyks nuimti iš toli, bet dėja, kulkos baigės. Ir reikėjo traukti DMR, bet nepavyko, mane nušovė. Na, o čia keliaujame į kitą epizodą, kuriame sugebėjau savo išgelbėti. Pavežiau į šalį, nudėmbėm šlubuojantį, uždėjom turniketą ir susirinkom informaciją. Čia pusėje tikrai sunkiai sekėsi ir dar negana to racija numirė. Na ir tikrai nesidžiaugiau tuo. Nėjau niekaip susikomunikuoti su komanda, jau nedaug liko iki žaidimų keitimusi pusėmis ir aš čia vienas bandau kažką įrodyti centre, visus komandos nariai visi flankina. Kas per dešinę, kas per kairę, kas kur nori eina, o galų gale pušo jokio nėra, nes nedaug žmonių. Tai tikrai trūksta tų ekstra 3-4 žmonių, kurie galėtų ateiti. Tai čia tolimoje pamatau žaidėją, lyg paspotinu jį. Taip pat mačiau čia už šito tentuko vieną iš žaidėjų, čia bandau nušauti su automatu, dėja nepavyksta, tenka trauk greit DMR. Žaidėjas dar manęs net nepastebėjo ir pašalino šį. Šalia manęs yra dar vienas priešas. Mačiau jį už sekančio tento, vat pilko, kurį žiūriu. Ir nekantriai laukiu, kol išlysis. Ir galvoju, ar nebus netyčia kažkur prabėgęs. Laukiu jo, bet kažkaip įtartinai tylu. Gal tikiuosi, kad vis išlys, nes mačiau jo kojas. Ir čia mane papjauna. Pirmą kartą buvau savo žaidimų istorijai papjautas. Tikrai buvau super play iš šio žaidėjo. Žinosi, kaip sausainės bufint. Sausainė, pats kalbas, net peilis, iškart merfaką. Sausainuką vieną. Maladėts. Na ką, tikrai įspūdingai pavarė žaidėjas. Tai
pasiduokit, nes aš vienam žmogui pataikiau gal 4 kulkos į subinę, jis pasiėmė už subinės, pasislėpė, išėjo ir vėl pradėjo šaudyti. Visi žmogus kelnė. Sukit visi vyrai. Palauk. Kas per žmogus pasakyk? Nežinai, tai zaibit. Nes jisai irgi saudė, sako, -1. Žekas, -1. Tas švilpė, ble. Tai aš čia savas, na, savus žaudu, žinai, tai gal... Savam jų užpakalį gal pataikiai, ble. Tu man pasakyk, kas, ble. Sako, -1, ble, sako, saviškis, ble. Tiesiog tie, kas neturi racijų, jeigu padukas čia, tai ir varykit čia. Jo. Ir tada, va, nežinau, kur padėsiu. Jo, jeigu padėsiu kažkur šičia ar ne, tai vadinasi, pradžiai čia sugrupinam ir tada nuo ten jau susigrupuojam, susišnekam ir pušinamės, ar ne? Nes kad jeigu paduko nėra, tai veikit ką norit, kai bus padukas, tada jau visi grupinam ir bandom kuo daugiau žmonių į vieną krūvą, nes realiai išsibarstėm mes praeitą žaidimą per daug ir nieko negalėjom padaryti, nes, nu, skau, jie visą centrą laiko ir krūvoj, o mes flankinam ir nieks nieko neužflankina realiai. Tai... Po 2, po 3 užflankinti 12, tai taip. Jo, tai tas ir yra. 1-2 nušauni ir po to numiršti, galų gale nieko nepešam. Tai va, tai dabar pirmas planas ieškom dėžių, o antras planas, tai kai dabar, nežinau, liks kokią 20 minučių viską į saugyklą, prie saugyklos kažkiek tai žmonių laikom, irgi, gal aš nueisiu, irgi pabandysiu snaiperiai, va, kas dar turi snaiperį DMR, irgi galit nueiti palaikyti labiau saugyklą, o visi kitai ieškom dėžių ir visas dėžės gabenam į saugyklą. Saugykla dabar čia bus tiesi. Gerai, pavadovavom kažką, tendinam į veiksmą ir čia stebėtas buvo nušautas, tai reikėjo irgi pasim poziciją, kantriai išlaukiau. Ir pataikiau. Šiandien atrodo skaudžiai šaudau. Hit! Bet ir neblogai gaunu. Hit, ačiū! Labai skaudėjo. Oi, netaikiau. Taikiau į kūną tikrai. Na, šį kartą ir mane pakelia. Hebra, po biškį link centro, pabandom pajudėti. Na ir bandėm paspausti ir čia vienas skaudžiausių mano šūvių. Ei, tikrai skaudėjo žmogui, nenorėjau, bet kur pataikėm, ten pataikėm. Dėl to ir reikia dėvėti galvos apsaugas. Ir ne tik, nepamirškit ir dantų apsaugų, nes tikrai pasko žaidėjai, kai teko kažkam gauti į dantis ir išmuši dantį, tai tikrai rekomenduočiau naudoti airsoft apsaugas, nes kai kurie šatai tikrai kabina, nors ir didelis atstumas, laikomis limitų visų leistinų, bet visko pasitaiko, tai geriau apsisaugoti. Na, o čia įnirtinga kova vyksta tarp manęs ir priešų, visiškai likau vienas. Dar racija kažkur skamba, mane spaudžia ir vienas žaidėjas iš kairės ir vienas iš dešinės, pastebiu žaidėją dešinėje, bandau pataikyti su DMR-u, nepavyksta greitai šūviais, bandžiau ištraukti pistoletą, matau, kad nelabai dašausiu iki jo, visiškai baigėsi šatai ir bandom toliau su DMR-u, pagautą patį žaidėją, lenda jisai ir pahitinu, šiaip netaip sustvarkau, dar vienas žaidėjas visiškai šalia manęs po kairę pusę. Pušina dar kairiau jisai nuo manęs ir suprantu, kad esu visiškai apspaustas, tai tiesiog tekinas bėgu atsitraukinėjau, nes suprantu, kad prasti popieriai jie mane toliau gaudo ir gaunu šratą į ginklą. Kaip netaip pats dar gyvas, bet ginklas jau padėtas, liko tik pistoletas, susišaudimas su... Hit! Gavau ir aš. Tikrai gavau. Ir nusišaunam vienas Kažkas kitą. iš jūsų į ginklą man pataikė. Į DMR nebegalėjau šaudyti. Tu man tiesiai galvą pataikai. A ne? Blet, sorry, tikrai nenorėjau. Žiauriai, sorry. O, ble, skaudžiai. Atsiprašau. Viskas gut. Tikrai nespecialiai. Galvą stengiuosi, kai tik nešaudyti, nes na, žinau, kad skauda. Mėlyną kysę pasidarė, gerai, kad daugiau nešauti. Jo, aš dažniausiai tik šratą arba 2 šaunu ir laukiu, nežinau, kad skauda. Jo, gal 2 net gavai, ne? Ne, vieną gavau. 2 guzai yra, jo, sorry, Kaip žiauriai. sakoma, už tą papjovimą atsikeršiu. Sorry. Aš irgi gėdės. Jo, Na tai malodės, būtinai sorry. dėvėkit apsaugas ir važiuojam toliau. Visos Paskutinį pajėgos į pušą, centrą. paskutinį Visos fightą. pajėgos į Veiksmo centrą. Tikrai netruko, čia keletą žaidėjų kojyčių. Pataikau nieko nekolino, dar vieną profilaktinį. Reikia sulaukti pajėgų. O, ateikit visi greičiau. Čia porą nuėmiau po dešinę, bet dar yra giliau kažkurtais. Mums reikia pušintis atsargiai. Link pelkės, ne? Jo, nuo pelkės gali būti irgi. Prieš tai buvo, bet dabar savai eina iš tenais, mes einam tiesiai. Gerai. Bandom šturmuotis, ar kairiau, ar dešiniau, bet bandom gal tada, jeigu neįnum per kairę, einam čia tiesiai. Tiesiog ir visi ir šturmuojame. Su automatai šerkit, kairiau yra bičiai. Davai visi bandom pušinti, davai 3. Davai, ant autų pasiruošę einam, davai visi šturmuojam. Opa, judam visi. Žiūrit kairę. Sunkiai pušino komanda, tai bandžiau kažkaip Priekių sukomunikuoti. užtentų yra, atsargiai. Dešinė pusė pušinat.
Miško, šukuojat. Na ir paskutinis faitas, čia šaudomės su visais. Pavyksta čia vieną kitą žaidėją nuimti ir laikas senka, liko vos keletą minučių iki paskutinio įdėjimo ir išvežimo taškų, tai mes atsilginėjom taškais, tai labai spaudėm, čia pamačiau žaidėjo galvą, net baisu šaudyt, bet reikia kažkaip Už balto laimėti. tentuko. Ir Už balto pakolinu tentų yra. informaciją saviem Ir toliau. ir bandom toliau šaudytis. Čia toliau šaudausi paspotinu žaidėją ir girdžiu, kaip ginklą šaudu, bet šatai neskrenda, galimai baigėsi Į kairę lietuvį. bėga. Ištuštinau, net Nuo balto nepastebėjau. tentų juodą tentų. Na, čia dar keletą žaidėjų ant pačių galų pavyksta eliminuoti Spaudžiam po pasislėpusių. biškį, dešinę pusę, pušinat. Ir duodam spaudimo. Ir iš tiesų šiaip Kairė ne taip irgi iškovojom juoda. pergalę. Įdėjom į priekabą, matot, priekį Spaudžiam įdėjom pelkę. dėžutės ir sugebėjom Arčiau judam. kažkaip laimėti. Ir sakė, vos per 2 taškelius laimėjom ir iš paskutiniųjų ir tikrai geras pušas, pats dėja numiriau. Taip. Bet komanda sugebėjo ištraukti iki galo ir padarė, ką reikėjo. Tai labai džiugu, ačiū visiems, kurie su manim dalyvavo. Tikrai buvo mažesnis toks eventukas, bet tikrai pakankamai smagus ir net nesitikėjau, kad tiek bus daug veiksmo mažam evente. Kaip tik važiuodavau į didelius eventus, tai reiks prie progos išbandyti ir daugiau mažesnių eventų. Spaudžiat. Tą rekomenduoju. Aš ir jums. gydytas, ačiū. Gal ir aš. Tikriausiai aš. Gali būti. Šiam gale, Jo. pataikit tarp liemenės ir tono. Ai, malonės. Davolina stoviu. Smagu su jum. Šitą atsistojau. Per paskutinę kovą paukšt. Ai, ne? Eila, lašit. Tai tikriausiai tada, kai šaudysi, sakai, kai ginklą pataikai, tai su juo šaudysi, Ale? tai tikriausiai Jo, nes kažkas į ginklą iš jūsų pataikė į mane. Galvoju, girdžiu kaukštas pistoletu likau. Čia kai buvo ta kova, kai mes tai miškį spaudėm. Jo. Ja, ir mes Matau, kad paskui... ten judi. Matau, nebeatsišaudai. Galvoju, what the fuck. Pradėdam laisvės. Ja. O jūs žiūrovai išgirstat pirmieji, nežiūrit mano video, tai nauja lokacija Vilniuje. Shadow Company daro dar vieną žemėlapį, oficialiai tik šiandien pasirašė sutartis, tai galima bus daryti ne tik tais žaidimus per Šratas LT svetainę, bet galima ir komandos pratybos darytis ir bernvakarį, mervakarį kažkokį suorganizuoti ar kažkokią kitą jūsų šventę. Lokacija atrodo įspūdingai, daug ir pastatų, daug ir visokių kalnelių ir medžių netrūksta, krūmų galėsim slėptis. Tai norit kreiptis Airsoft žaidimai @gmail.com, tai iš karto galite patestuoti anksčiau laiko jūs patys ir ačiū, kad žiūrėjot.